Atsakant į šitą klausimą, aš galvoju, kad labai svarbu, kaip čia, neįsijausti, o ieškoti faktų ir fiksuoti faktus. Ir čia ir mokytojai, ir mokyklos personalas kartais susiklaidina patys, arba nežino, galbūt nežinau, bet susiklaidina gana dažnai, nes įsijaučia emociškai. Iš tikrųjų reikia fiksuoti faktus. Ką vaikas kada daro ir perklaus turbūt bent keletos dalykų mokytojų, taip pat auklėtas galėtų, galbūt jeigu yra socialinis pedagogas ar, nežinau, kiti atstovai mokyklos, surinkt faktinę medžiagą. Čia nereikia mums diskutuoti, mes jums norim įrodyti, ar tėvai sakys, mes netikim. Čia nei tikim, nei netikim. Mums reikia pasakyti, kas netitinka šios ugdymo įstaigos tvarką ir kaip galima šitą situaciją spręsti. Viskas. Čia nereikia labai daug įsijausti. Įrodinėjant ar aiškinantis, ne mano vaikas taip nedaro dar. Va daro taip, taip, taip ir tai netinka šitoj mokymosi ugdymo įstaigoj ir tai netinka vaikui pačiam. Jeigu manote, kad jūs tai domina, jeigu manote, kad jums kyla klausimų arba gali kilti, kita vertus, aš manau, visiems kils tokių klausimų. Nėra buvę mokyklų, kur neįvyko kažkokių tai netikėtų pačių situacijų. Tai siūlau atvykti į Druskininkus šių metų rugpjūčio 28 dieną į konferenciją Kita patirtis ir išgirsite daugiau ir ne tik šitais klausimais.